Išplaukėm iš Mindėlo. Gruodžio 19 dieną. Kalėdas ir naujus metus švęsim vandeninę, nes rodo mums, kad reiks plaukti 15 dienų, 16, 17, 21. Nuo greičio priklauso. Ir ką mes pasiruošę plaukti, 2-3 savaitės, tai tikrai. 2 tikrai, 3 netikrai. Ir mums yra likę šiuo metu 2038 mylios iki Barbadoso. Tai galimai čia bus daugiau tų mylių, nes norės pakrist biškį žemėn, kad paskui kampas geresnis būtų į vėją. Tai žodžiu, biškį viražų bus greičiausiai, bet porą gal. Tai taip ir važiuosim po truputį į priekį. Plaukiam lygiai parą, nuplaukiam 130 mylių. Biškį ne pagal planą, aišku, nukrypom biškį, bet čia natūralu dėl to, kad bėgom nuo bevėjų zonų, tai biškį teko pasisukioti, pahalsuoti, o dabar liktai stojam į kursą ir tiesiai link tikslo judam. Ir likę yra 1900 mylių ir nuplaukiam 5% kelio turbūt, taip galim įvardinti. Ir plaukiam, vidutinis mūsų greitis yra 5,5 mazgo kol kas. Įdomu būtų plaukti greičiau, bet reikia džiaugtis tuo, ką turim. Tai turim vimpelins 12 mazgų šiai sekundėjai, bet šiaip tai ten apie nukrenta iki 8, būna įvairiai. Tai labiausiai nervuoja tai tos dulkės, kurios vis dar yra nuo Afrikos, kurios atpučia tų smėlio dulkės, viskas aplypia dulkiam. Absoliučiai, kur be pažiūri, ten visur dulkės, tinklas visas rūdas, viskas rūda, vienu žodžiu. Prie Karibų nuplaus lietus, aišku. Bet dabar tokiose dulkėse, net viduje laivo irgi visur dulkės. Kažkokios nuotaikos parūgė, bet žuvies nepagavom dar nieko. Irgi nėra nuotaikos dėl žuvies turbūt. Mano dienelė buvo labai smagi, šiandien matėm žuvų skraiduolių. Aš čia įsirengiau savo būtą, turiu dar tatuiruočių prisidaręs. Turiu tik tais pabaigti. Darau užduotėlės, užduotėlių lenta labai graži. Pirmas kibimas. O, kokia gražuolė. Labai maža, bet sueis. Arba pabėgs. Luka, matai kokį? Reikia paleisti. Paleidžiam? Paleidžiam mažytę. Labai maža, taip? Taip. Paleidžiam. Papa. Mamytė. Tas mamytė, taip. Gėlas vanduo paruoštas. Kažkieno patarimai. Negalim mažyčių žuvyčių valgyti. Jono žuvis, va tokio dydžio eina šiandien. Paleisim. Lauksim didesnių. Ai, jinai. Nepavyksta. Labas. Va, žuvytė kokia. Leidžiam? Opa. Aha. Šviečia. Žydra.
Blemba, pabėga. Ah, Iššoka ir va ten nuvarė. išsigelbėjo. Nieko tokio. Ketvirta maki šiandien. Ketvirtas kibimas, šita didelė labai jau. Ketvirtas kibimas sėkmingas. Turėsim valgyti. Labą rytą. Trečia para Atlante. Einu susirinkti žuvies iš tinklų. Čia vyksta irgi žvejyba. Bet pagaunam ir randenę. Nu, ką turim? Žuvis skraiduolė. Kai kas sakė labai skani džiovinta, tai einu pabandysiu. Čia kita draugė. Jau dvi. Ir mačiau trečia yra dar. O čia. Opa. Dar šitą mažoką gal biškį. Atgal. O tas pabandysiu pradžiovinti. Tak, saulė. Įdomu, koks čia oras bus šiandien. Labai debesuota. Kiek čia tos elektros mums prigamins. Einu biškį, papasakosiu apie statistiką. Taip, o statistika pas mus tokia. Navioniksas po 2,5 paros visada kažkaip pasileidžia iš naujo. Tai kol naujai paleistas nuplaukiam 30 mylių. Vidutinis greitis 5,7, maksimalus 10. Nu, tai neblogai judam. O praeitas mūsų plaukimas, praeitos 2,5 paros buvo 320 mylių. Vieną dieną ir 11 valandų. Tai yra 2 dienas ir 11 valandų. Vidutinis 5,4. Tai pakenčiamai. Aišku, nuo svajojamo grafiko biškį atsiliekam. Bet jeigu plauksim tokį tempą, tai bus labai gerai. Gaila tik tai, kad prognozės nekokios, nes rodo, kad išsijungs vėjas antroji Atlanto pusė. Nu, bet dar laiko turim iki tos antros pusės. Dar mums trūksta 600 mylių. Tai tada ir pažiūrėsim, kaip ten viskas bus. Tunas? Ne, iškart sakėm, banė. Turiu grėt. Eina savo. Mama, get Kodėl gaila? Nu, dar taip nebuvo, kad abi meškeres vienu metu. Maki. Didelė. Gerai, kaip ką tik baigiam valgyti praeitos dienos.
Didelė. Vau. Dabar tai visi biški pavojingi. Žiūrim, kokia sekanti užkibo. Irgi matė. Didelė? Nu va, parvaro. Ateinu pakulma. Dar neaišku, ar didelė. Atrodo, kad mažytė. Mažesnė bent, bet irgi skani bus. Trečios paros laimikiai. Traukiam trečią maki-maki šiandien. Šiandien gal daugiau nebemesim meškerės. Užteks jau. Sveiki gyvi. Biški statistikos galiu papasakot. Šiandien pirmadienis. Mes nuo penktadienio vakaro esam Atlante. Tai sumoj gaunasi kelios dienos. Taip, tai 2 paras ir 11 valandų plaukiam ir nuplaukiam 321 mylę. Dabar plaukiam parą ir 7 valandas. Tai bendroj sumoj 3,5 paros jau plaukiam. Ir bendroj sumoj esam nuplaukę 510 mylių. Tai 510 mylių per 3,5 paros. Pakankamai neblogai, aišku, galėtų būti geriau, bet, žinai, tada ir vėjo daugiau, ir galbūt jo kursas galėtų būti geresnis, būtų smagiau plaukti bakštagėliu. Bet turim, ką turim, svarbu nereikia motoruoti, svarbu saugu, smagu, gera. Vakar pagam daug žuvies, šiandien nebagaudam net, meškeris džiūna padžiautas, bet su elektra turėjom, nėra čia trūkumus baisiausias, buvo praeitas kelias dienas apsiniaukę, ypatingai rytais, paskui dieną biški išlįsdavo saulė, tai nespėdavo pakrauti akumuliatorių. Tai šiandien išsitraukiau slaptą ginklą, papildomą saulės elektrinę, kurią turiu aš čia. Atjungiau vėją, nes vėjas prie tokio vėjo nelabai krauna. Ir uždėjau vieną saulės panelę išlankstamą, o kitą ant borto tenai kabo. Tai per abi dvi panelės aš gaunu iš jų 3-4 amperus elektros. Tai irgi duona, kaip sakant, į pliusą, ne į minusą. Tai va, aš ten susijungiau ją ir žiūrėsim, turėtų šiandien pavaryti neblogai tos elektros. Vis tiek kažkada jau reikės kurti watermakerį, nors labai gerai laikomės. Vandens daug nesunaudojam, geriamo vandens irgi ten netonom geriam. Šiaip plaukimas fainas, saugus, svarbiausia. Lukai gal nuo badoką filmukų žiūri, bet tu ką dabar daryti. Į lauką neišeis pasivaikščioti labai toli. Tai va, o taip plaukimas smagus labai. Bangos pakankamai nemažos. Kartais įsipučia mazgų iki 25. Plaukiam wing on wing, kaip ten sako Peteliškė. Dar kabo Verdės vėliava kabo, nėra kam nukabinti. Nėra vėliavų nukabinėtoje. Gal paskui ateis į darbą nukabins. Ir viskas. Ir buitis paprasta.
Viską apsitvarkę esam, kad niekas neskraidytų, niekas nelakstytų. Dar tokiam tvarkingam laivė nesuplaukęs, kažkaip labai Luka gerai laikosi, neapvertus visą laivą aukštinkojam. Nu va, jeigu įdomu, galiu papasakot biškį kitaip. Čia yra saulės elektrinė, kuri yra ant arkos. Čia yra šonai, kur atsilenkia papildomi. Vietoj vėjo pajungiau tas šlankstomas saulės panelės. Tai jos 2,9, 3,10 duoda ampero. Šonai duoda apie 9 amperus dabar. Nu, 8,9, 8,7, nu žodžiu. O didžiausia elektrinė duoda 17,8, 16 žodžiu. Ir dienos gale mes pamatysim, kiek mes generavome elektros iš viso. Nu, tai vat vakar daleiskim 1,86 kWh. Jau šiandien man padarė 250 Wh. Nu, dabar rytas yra. Vėjas daleiskim per visas tas dienas. Nu, taip sunkiai jisai sukasi, nes vėjo nėra daug. 90 Wh, 50 Wh, 10, 40, 100 pm. Tai va, o kur buvo labai daug, nu tai ten daug ir vėjo buvo, apie 30 su viršų mazgų. Ir vėją apsimoka atjungti ir pajungti saulę, dėl to, kad saulė jinai jau šiandien jau privarė 90 Wh. Su savo tais 2,5-3 ampero, nu tai juda po truputį. O šuntas rodo, šuntas rodo, kad esam minus 582 ampervalandas, tai vadinasi baterijos yra likę 27%. Nu, prieš tai buvo likę 2,3, dabar jau pakrojo. Tai dabar šuntas pradėjo rodyti gerai, nes radau vieną ten kažkokį tai nuotėkį, ar kaip ten vadint, žodžiu, atjungiau, dabar pradėjo veikti gerai. Ir sutampa su vidaus šuntu, kuris rodo irgi panašiai šiuo metu. 501, nu biški kitaip rodo, bet esmė nebe šimtais jau ampervalandų skiriasi. Prieš tai būdavo ten 200 ampervalandų, nesuprasdavau dėl ko. Dabar jau geriau, jau teisingiau rodo, tai smagiau ir gyvenasi. Tai va, o paskui kokią seriją padarysim apie elektros ūkį, parodysiu, kiek kokių vatų yra ir ką susidėjęs esu.